Tai vėlgi skaičiau jūsų komentarus ir pamačiau, kad dauguma jūsų nori, kad aš naičiau į tam tikrus serverus, tai šiandieną tą ir darysiu. Manau, video mes pradėsim nuo tą kaimelio, kadangi turi daugiausia žmonių. Aš tai ir tas pats tiltas, kuris yra, kurį aš jau gal 50 kartų mačiau. Nu, aš šitam serveriu jau buvau žaidęs, akivaizdžiai. Lauksim, kol mes prisikelsim. Nes kas daugiau man lieka. Kadangi kai kurie žmonės norėjo, kad aš trolinčiau šitose servuose, aš manau, kad mes ant kiekvieno serverio viską darysim skirtingai, kad būtų šiek tiek įdomiau. Nu, o po to ilgo gulėjimo man kažkaip paskaudo nugarą. Deja, medikų nėra, tai man reikia eit pasiskūsti į policiją. Ja, mes kartu eisim į policiją, ok? Jo, ar tu viskas gerai? Jo, ar tu jauties gerai? Nu, turim dviratį. Atvažiuokim ir paklausim, ar jie man gali padėti su nugara. Nu, policija akivaizdžiai nieko nėra. Įdomu realiai pažiūrėti garažą, gal aš iš tikrųjų turiu kokią mašiną ar kažką. Nu va, nuostabu. Turi mašiną? Turim netgi kelis pasirinkimus mašinų. Ko tu nori iš manęs? Ko sen mechaniku nereik? Nereik man tavo paslaugų. O tai varo, jeigu reik mechaniku. Mechas? Ai, tu... Berat! Nu ką, darai? Ай, нахуй, Ацеле! Пис, нахуй, щеп, курва! Йо, ты че не гали вожуот? Че ремонт на гаражу? Не то рейкалас, курва, жасене, курва, глюку, не. А то кауша с красного мира, Минки сейчас, да, ужасно. Он баратом смажет. Ну, с так выживаю. Блин, курва Василя с твоего своего трипера. А ты че, курва Василя? Леп, нахуй, что с машину с Василя, ты курва. Лип, сакал, курва, Асилия. Не. Лип, клауп, сакал, Асилия. Не. Лип, клауп, сакал, гауси дантис дабар уж тай. Не, мен че висай патогу. Лип, сакал, лауп. Не, жену, че висай патогу. Лип, клауп, сакал, нес перпісю галва тей. Нушаусю, курва, Асилия. О, бьёу тавес. Исигаси, курва, не жнай, ан ко раунис. Turim tai kurva kaušose, kas tau yra? Aš visai patogu, aš pasidėsiu, okei, biški. Jo, pasipysi į subinę, Asile. Lėp, klauk, sako, iš mašinos. Lėp, klauk, sako, iš mašinos. Vyrink, nahui, kurva, iš mašinos, Asile, tu, blėt. Jo, čia man visai patogu. Ja, turim tai daunas, ar apsimeti kurva tokiu dalbalob. Kame bėda pas tave? Nes tu mano mašiną pasimė, Asile, piskis čia, sakau. Ne, čia jau mano matai sėdžiu. Tai, nu, jeigu tau, tau, gerai. Tuoj merą įsikvėsiu, palauk. Jo, aš važiuoju, okei. Jie turėjo panaudot glitchą, kad mane nupist. Ką, aš manau, mes grįšim vėl tam pat. Vau, kokios gražios mašinos. Va, ne? Vaik, tu savo. Jo, mažiau pizink, blėt. Lėp, klauk, blėt. Na. Lėp, sakau, kurva, nes išmėsiu, pideras. Na. Kur? O, super. Jūs makaro nušovit, jūs ką daunam? Paimtų mane.
Na. O, normaliai. Ja, kokia gera mašina. Pist nachu nuo vairo, blėdžiai. Я ты не охуелин, блядь. Ну поляйсь, блядь. А тут дауна, сказ то уира. Поляйсь, курва, дауна. Поляйсь, каселя, курва, не ушписяс. Ну кауси, курва, цикл, поматися, что за цикл уж базара, блядь, вяльняс. Поимь меня на рамку, сяни ту. Курва, дауны какой-то, курва, Касимира, блядь. Что, дауна с оркасту? Эй, короче. Короче, блядь, а тебе? И вел ту гриба с курва грибавый. Ну поляйсь ту меня нахуй, блядь, не ушпися. Курва, асилас, ну поляйсь, сакал уж тау. Поляйсь, кас тау ира, блядь, тут дебилас. Aš tau sakau, paleis, blėt. Bėk. Tu... Arba paleidė, arba ne, nahui, nesigausi, sakau, į dantys. Gerai. Toj, merai, įsikvėsiu, važiuosiu palisėti. Etap. Jau, kame problema? E, džiugai, kniski, servo. Aš tave žinau, aš video nors pateksiu. Pėskit jūs į kurvą į vietą, kas nors tą dauną, blėt. Jo, kame bėda. Paleis, sakau, blėt. Jo, kame problema. Jo, tu rimtai asilas, kas tau yra, blėt. Nu, knisk, maladės. Vsio. Išnyk, nahui. Kas čia per asilas, užmuštui. Čiugas. Pėt, kurva, asilė, vėl tu čia, blėdžiai. Smagu žinot, kad turiu fanų. Aš galiu kavenskam paskambinti. Taip su juo susitvarkytų, kad jis nebedrįstų ateičiai. Aš labai jų bijau. Ką, po 2 minučių vėl su juo susitiksim. O, ir atėjo adminas. Mani, blėdžiai, po visur. Sakau, paleisk asilę. Ir, kročio, pohu, jis net negirdėjau. Pajabat jam. Va, žiūrėk, į vėl jis. Net nebandyk, nakų ir, nes gausi kurvą į barzdą. Dėl man užventi. Paleisė, ką aš tau sakau, blėt, manė. Netu rimtai daunas, ar kas tau yra? Moderatoriau, padėkit man, blėt. Jam viešų net nesiūs, jam iš karto bano. Sūnų, čia šiam šeštą... Šimtas viešų. Tikrai neblogas serveris, man visai patiko. O štai ir mes. Koks mano vardas turėtų būti. Tai nusprendžiau, kad būsiu gubernatorius kilo balitukas. Na, kokia kalėdų eglutė. Manau, kad gubernatoriui reiktų pirmą padaryti klipą. Bet policija taip gundo. Ką, klipas padarytas? Manau, reikia išsikviesti administratorių. Alo. Jo, alo. Na, gali parodyti klipą? Jo, galiu kur atsiųsti. Tai tiesiog, tu Discordą turi šitą miestą? Jo. Tai tiesiog jų pokalbė, taip? Gerai, kuris čia buvo? Čia man rados kažkur buvo už kampą prie banko. Atrodo. Ten? Ne, ten nebus. Tai ir galit jį užbaninti. A tu matai blondą. Jo, geras klipas. Admino būt nėra darbas. Mhm, jūs šiuo rap, bet nėra darbas, ne, bet blemba, kai reik paplušėti, žinai, prie reportų ir dar, karočio, žmonės su finansais būna kartais, tai žinai, čia jau, kaip sakoma, vos ne virš valandžių svarai, karočio, aš per 3 dienas suvariu, o šiam valandu kažkur. Jo, manau, tu klipą reikia iki galo dažiūrėti. Jo, tai manau, čia yra mūsų pabaiga, todėl, nes daugiau serverių nebuvo, tai... Jo.